Labas vakaras, LRT eteryje svarbi valanda. Šį vakarą matysite. Prezidentas Gitanas Nausėda viešus politikų debatus dėl Vokietijos brigados vadina šaudimu savo į kojas. Teismas leido suimti 2-metės dukters sumušimu įtariamą 19-metę ir jos draugą, abu neigia kaltę. Mažylės būklė išlieka sunkiai. Įtampa tarp Serbijos ir Kosovo pasiekė aukščiausią lygį. Kosovas uždarė sieną su Serbija. Belgradas žada ginti ten gyvenančius etninius serbus. Nesu tikras, kad pavyks išeiti iš šios situacijos. Per naujametinį kreipimąsi į parlamentą prezidentas Volodymyras Zelenskis pareiškė, kad Ukraina yra pakeliui į pergalę. Ugningoje kalboje prezidentas pažymėjo, kad nuo karo pradžios jau pavyko susigražinti 1456 karo belaisvius, bei žadėjo sugražinti normalų gyvenimą į okupuotus Donbasą ir Krymą. Tuo metu Rusijos pajėgos toliau apšaudo Ukrainos miestus. Nauji raketų smūgiai sudrebino Charkivą ir Chersoną. Liepsnos Chersone, kur Rusijos raketų ir artilerijos lietus nesiliauja nei dieną, nei naktį. Paskutinę parą mieste 33 raketų smūgiai, užvakar Chersonui smokta 41 kartą. Gelbėtojams iš griuvėsiais virtusių namų, vaduojant sužeistuosius, kitoje Dniepro upės pusėje esančioms rusų pajėgoms gyventojai siunčia prakeiksmus. Gydymo įstaigos, vaikų darželis, kepikla, taikiniu lapkritį išvaduotame mieste dabar gali tapti bet kas, įskaitant gyventojų namus, kaip nutiko Tamarai, kurios sūnus žuvo viduje. Rytą pajutau, kad kažkas gali nutikti. Paraginau jį atsikelti anksčiau ir išeiti iš namų, bet jis to nepadarė. Mūsų gyvenimai sugriauti. Chersone dar neseniai vyravusią šventinę nuotaiką keičia vis gedulingesnė. Ukrainos karo analitikai skelbia, kad Rusijos pajėgos intensyvina atakas daugelyje fronto vietų, kur siunčia daugiau tankų ir šarvuotos technikos. Kremliui atmetus Ukrainos siūloma 10 punktų taikos planą. Kol kas jokio taikos plano Ukrainai nėra. Negali būti jokio Ukrainos taikos plano, kuriame nebūtų atsižvelgiama į šiandieninės realijas Rusijos teritorijoje, įtraukiant 4 naujus Rusijos regionus. Ir toliau ruošiame Ukrainos gynybos pajėgas kitiems metams, jie turi būti lemtingi. Suprantame riziką žiemą, suprantame, ką turime daryti pavasarį, todėl aiškus tikslai visam gynybos ir saugumo sektoriui. Oro gynyba ir toliau išlieka viena didžiausių problemų. Šiandien Ukrainos gynybos ministras šį klausimą susitiko aptarti su kolega iš Prancūzijos, kai Paryžius paskelbė, kad karinė parama Ukrainai bus didinama. Tačiau Kijevas ieško naujų būdų ne tik ginti oro erdvę. Jau įsigijome beveik 1400 skirtingų tipų dronų, daugumai už žvalgybiniai orlaiviai, tarp jų ir tokie, kuriuos naudojo NATO šalis. Kai daugiau ar mažiau apsirūpiname žvalgybiniais dronais, pradedame naują atakuojančių dronų etapą. Jie galės smogti taikinius esančius nuo 3 iki 10 km. Chersono ir toliau masiškai paliekantis gyventojai pripažįsta, kad negalint apginti dangaus, gyvenimas mieste vis labiau primena loteriją. Visą laiką išbuvome ir manėme, kad tai baigsis, bet kai pataikė į kaimynų, o po to mano tėvo namus, pasidarė per daug baisu. Skelbiama, kad Ukrainoje žuvo jau daugiau kaip 6800 civilių, bet pasak jungtinių tautų, iš tikrųjų skaičiai nebejotinai didesni. Chersono administracijai vien šią savaitę 2 kartus paraginus palikti miestą, Elena su 3 dukromis, tik 4 iš 400 nuo kalėdų miestą traukiniais palikusių gyventojų. Labai sunku išvykti. Aš myliu Ukrainą ir savo brangų miestą, bet dabar turime iš čia ištrūkti. Kokių strateginių tikslų be teroro turi prarastą Chersoną naikinančios Rusijos pajėgos, negali sakyti net Rusijos karo apžvalgininkai. Chersone dirbantiems gelbėtojams neturint abejonių, kad prieš akis dar viena sunki diena. Istorija rodo, kad įsivaržusieji į bet kurią didžiosios Eurazijos stepės dalį yra pasmerkti joje žiemoti. Taip nutiko Napoleono, Hitlerio, Stalino pajėgoms, ar ir Putino kariai žiemos apkasuose ir ruošius puolimui pavasarį, ar labiau motyvuoti ir pasirengę ukrainiečiai neduos jiems tos ramybės bent jau Donbase. Prieš gerą pusvalandį to klausiau Vilniaus universiteto docento Deivido Šlekio.
Tai teisingai sako dėl istorinių analogijų, tai žiema Ukrainos stepėse tikrai nebuvo dėkinga ne vienam puolėjui, nesvarbu, koks tai būtų laikotarpis. Ir žiūrint į dabartinę situaciją, taip, pilna informacijos socialinėse medijose, žvalgybos tarnybų ataskaitose apie tai, kad rusų kariai yra prašiau aprengti, prašiau su šiltu maistu, šiltais rūbais, iš viso motivacija buvimo apkasuose ir visais kitais dalykais. Tuo tarpu ukrainiečiai ne tik, kad turi didesnę motivaciją, bet ir visgi nuopelnas yra ir vėlgi ir Lietuvos, ir kitų vakarų sąjungininkų, nes tikrai Ukrainos karius aprūpinom tiesiog žiemos rūbais, nes matėme Lietuvoje pilietinės akcijas, kuriuos čia, sakykime, taip čia, žibalinės lempas, žvakes, kad galėtų kariai šildytis ar pasišviesti apkasuose, tai motivacijos daugiau ir šiaip karinė doktrinė prasme Ukrainai yra būtina neleisti, kad tempas nukristų. Sutinku, kad nėra lengva pulti žiemos sąlygom, tam reikia ir karių, tam reikia ginkluotės, bet ta operacinė pauzė iš tiesų būtų tik į naudą Rusijai. Išlaukti, sakykime, kokio nors pavasario, kur kariai galbūt dar ir geriau paruošti. O šiuo metu, jeigu būtų spaudimas vat, šiomis savaitėmis, sakykime, tai mažiau motivuoti kariai Rusijos pusėje su šalė, alkani, su geru planuotų tikslingų ukrainiečių puolimu gali na, sukurti lūžinį momentą kažkurio ties fronto dalyje. Mes girdime jau žinutės apie Bachmuto fronto zonos, sakykime, lėtėjimo Rusijos puolimo. Tai irgi jau signalas, kad Rusija ir ten išsikvėpė. Tai va, tai bendros sąlygos yra tokios, kad Ukraina stovi dabar geriau ir jai yra prasmingiau, tikslingiau palaikyti puolimo tempą, o ne laukti pavasario. Persikirti į kitą Dnipro pusę ir atkirsti Rusijos kelius, geležinkelius vedančius į Krymą yra labai sudėtinga, bet ar neįmanoma? Na, va čia kyla klausimas, taip, tikrai yra sudėtinga vienareikšmiškai ir turint omenyje, kad tai dabar jau keltusi Ukrainos kariuomenė, o ne Rusijos, vadinasi, Rusijos pusė tada priklauso, kaip gerai veikia jos žvalgybos duomenis, grinai mūšio taktinė žvalgyba, tada kiek jie turi artilerijos, ugnies galių sistemų, kurios galėtų, na, sprogdinti besikeliančius karius, pontoninius tiltus. Ir kaip, sakykime, ukrainiečiai gebėtų tai kažkaip tais neutralizuoti. Patirtis rodo, kad Rusijos pusė nemoka dalintis informaciją, kurią turi, sakykime, grinai mūšio lauke perduoti aukštesnius štabus, mes tai matome ypatingai Charkovo kontrpuolimo metu. Ar Rusijos artilerijos sistemos yra išsekusios, raketinės sistemos išsekusios tiek, kad negalėtų stabdyti kelimus per Dneprą, na čia yra iš tiesų nemenka loterija. Ir tai va čia didysis klausimas, mes galim spekuliuoti, spėlioti, Ukraina tyčia palieka erdvę spėlioti, kur tas gali būti jos kontrpuolimas. Būtų fantastika iš tiesų perkelti rimtas pajėgas į kitą Dniepro krantą, bet kartu reikia suprasti, kad tai yra labai komplikuota operacija. Kėlimasis per vandens telkinį yra turbūt pati sudėtingiausia taktinė operacija, kokią daro kariuomenės. Apie derybas ar juolą paliaubas kol kas nekalba nei viena pusė. Putinas kalba apie tai, kad 50 tūkstančių naujų mobilizuotų karių jau yra fronte. Pustrečio šimto tūkstančių turėtų ten pasirodyti pavasarį. Ar iš to galima daryti prielaidą ar išvadą netgi, kad Putinas ruošiasi kariauti ir antrus kalendorinius metus? Visi signalai rodo, kad tikrai taip. Ir šiuo atveju Putinas žaidžia, mano manimu, tokį dvigubą žaidimą. Sprogdinimais civilinių erdvių į Ukrainos gilumą, sakykime, įrodymas, kad jis ten nusileis, yra tam tikras spaudimas vakarams, apsispręsti visgi, ką jie turi daryti, kiek remti Ukrainą, kiek spausti Ukrainą sėsti prie derybų stalo. Vakarai savo ruoštų nelabai gali turbūt Kijevą spausti visiškai sėsti prie derybų, nes Kijevui sekasi fronto linijoje kariauti ir jie pasiekia pergalės. Bet jeigu tik kur nors, kurio nors vietoje Ukraina slysteltų ir Rusija pademonstruotų bent jau taktinį pranašumą ir taktinę pergalę, tada tokią pergalę galima įsukti į tokį na, burbulą, kad atseičia didžiulė pergalė pasiekta, kas gali duoti argumentą kai kuriems žmonėms vakarų sosinėse sakyti viską. Žiūrėkit, Rusija išmoko, Rusija adaptavosi, fronte pasiekti reikšmingo lūžio gali nepavykti, gal visgi pradėkim šnekėtis. Čia labai tada bus svarbus mūsų budrumas, tiek Lietuvoje, tiek už Lietuvos ribų. Ar mes, sakytume,
pūstumėm tą burbulą, keltumėm paniką dėl vieno ar kito taktinio Rusijos laimėjimo, kuris yra galimas, mes negalim atmesti. Nes, sakykime, tai vat, svarbiausia pabrėžti, taktiniai laimėjimai, ne operaciniai, ne strateginiai. Ir kad tai yra, jeigu net ir vieną miestą praradus, tai nereiškia, kad visa Ukraina byra. Tai va čia bus labai svarbus ir mūsų nenoras žaisti Rusijos diktuojamo informacinio karo, kur aš turiu pasakyti, ne iki galo mes bendrai vakaruose visgi esam dar išmokę. Ir kartais visgi sutinkam arba priimam tas taisyklės, kurias diktuoja Kremlius ir temas, kurias mes kartais diskutuojam, mums pasiūlo Kremlius. Tai va čia reikia būti budriems ir žiūrėti, kaip būtų su tom derybom. Bet akivaizdu, Putinas nenori šiuo metu rimtų derybų, nebent visiškai jo sąlygomis, bet supranta, kad spaudimas turi būti vakarams, o ne pačiam Kijevui. Labai trumpai paskutinis klausimas, kai kurie karybos apžvalgininkai netmeta, kad na, vis dėlto įvertinus kainą, kiek tik kainuoja Rusijai, prasidės bruzdėjimai elito šalies viduje ir vėlgi tie patys istoriniai pavyzdžiai, kai apsiskaičiavo amerikiečiai Vietname, sovietai Afganistane, kad tas atsitraukimas arba vidinės politinės situacijos pasikeitimas šalyje lems karo pabaigą. Kaip jums šita versija, Deividai, bet labai trumpai? Iš to, ką aš matau, aš labiau įsimatau, kad mušasi atskiros klikos tarpusavį, o ne klikos prieš Putiną. Tai va šiuo atveju Prigožinas versus Šoigu ir Gerasimas, taip aš matau jau peštynės ir muštynės, bet tai yra tai, Putinas stovi per vidurį, manipuliuoja skirtim grupuotėm, o ne tai, kad grupuotė susivienyje prieš Putiną. Tai čia bent jau pirmo pusmečio ateinančio, sakyčiau, labiau Rusijos realybė. Klikų kova, kuri padės ir dirbs kartu su Putinu, o ne nuversti Putiną. Svarbiai valandai, kiek anksčiau kalbėjo Vilniaus universiteto docentas Deividas Šlekys. Vilniaus katedros aikštėje į Lietuvą atvykusiems Ukrainos vaikams surengta kalėdų šventė. Mažųjų ukrainiečių Vilniuje radusių prieglobstį apie 4000. Katedros aikštėje šiuo metu ir mano kolega Edvardas Špokas. Ar visus tuos vaikus ir aplankys šventės, Edvardai? O taip, šiuo metu katedros aikštėje gal kiek mažiau yra vaikų, tačiau ir pats renginys jau neužilgo baigsis. Šiuo metu kaip tik vaikai sako eilėraščius, ukrainietiškus eilėraščius taip pat ir buvo keletas ir lietuviškų. Tai bent jau organizatoriai sako, kad išdalintam daugiau nei 3000 dovanų, tai maždaug tiek vaikų čia ir buvo atvykę į katedros aikštę, kur buvo ne tik koncertas, bet jie buvo vaišinami ir spurgomis, taip pat susitiko su šventu Nikolajumi, tai yra ukrainietiškų kalėdų seneliu. Ir apie tai, kas būtent vyko ir kaip vyko pati šventė, kalbame su organizatoriumi Laurinu Šeškumi. Labas vakaras. Labas vakaras. Tai visų pirma, kiek žmonių, kuris čia buvo, koks, kiek atėjo? Sunku pasakyti, mes neskaičiavome, bet pagal išdalintas dovanas mes išdalinom apie virš 3000 dovanų. Dovanas gavo tik vaikai. Kiek iškepėm spurgičių, dar nežinau, buvom pasiruošę iškepti 5000 porcijų, panašu, kad pakako visiems. Kalbant, jūs organizavote ne vieną akciją. Vasarą buvo dviračių dalybos ukrainiečių vaikams, dviračių riedučių ir visų kitų transporto priemonių. Nežinau, pagal nuotaikas akis pastebite skirtumą, kaip čia jie? Labai sunku pasakyti, nes iš tikrųjų yra kalėdos ir žmonės atėjo tokia kupini šilumos ir šipsenų. Nors aišku, tos kalėdos yra jų beproto liūdnos ir net kalbantys su jais, net nereikia ir klausti, žinai, kokios jų kalėdos. Jos yra ne namuose, ne su savo artimais žmonėmis, daugelio vaikų yra ne su tėčiais, daugelio vaikų tėčiai yra kare ir tos kalėdos yra tokios. Tai mes nedaug galim ką padaryti, bet labai didžiuojasi Lietuva, labai didžiuojasi vilniečiais, labai didžiuojasi visiems žmonėms, kurie padėjo ir prisidėjo surinkti bent šiokią tokią šventę jiems kalėdų progą. Kaip tik apie savanorius norėjau paklausti, vėlgi daug jau kalbama, tarsi galbūt jau pavargo žmonės aukoti, pavargo prisidėti prie pagalbos Ukrainai. Ar tą jaučiate? Ar buvo sunku suburti savanorius? Vėlgi šį kartą tikrai nebuvo sunku, bet aišku, yra specifinės aplinkybės, yra kalėdos. Mes tikrai labai daug savanorių, apie 200 žmonių dirbo prie šito renginio, pakavo dovanas, jas dalino, skirstė, kepė, nes viskas čia absoliučiai yra savanorių rankomis padaryta. Tai šiuo atveju tikrai nesunku ir aš nejaučiu iš tikrųjų kažkokio didelio atoslūgio žmonių norinčių prisidėti ir norinčių padėti. Mes tiesą sakant turėjom kelių mėnesių pertrauką dirbdami su vaikais, nes prieš tai mes dirbom kiekvieną savaitę.
su ukrainiečių vaikais, tai atvirkščiai jaučiu didžiulį išsilgimą ir didžiulę laimę savanorių akise, kad jie gali vėl grįžti, vėl daryti. Jūs, vėlgi, jūsų renginiai daugiau gal būtų susijęs su emocijom, vaikų emocijom, ar ne, kad jie turėtų ką veikti to užimtumu, bet gal kalbant apskritai apie poreikius, įsivaizduojate, ko labiausiai trūksta, kaip galėtų galima padėti jiems, galbūt netgi labiau integruotis, labiau prisitaikyti čia? Neišvengiamai yra atsitikęs daiktas, kuris turbūt turėtų vadinti siaubingų nuovargių. Iš tikrųjų, kalbantis su jais jų akise, yra siaubingas nuovargis ir netgi gal šiek tiek perinantis jau į kažkokią tai netapatiją. Ir ko jiems labiausiai reikia, tai žinoma, normalaus bendravimo, normalaus darbo tėvams. Sutikom čia nemažai mamų, jos visos jau dirba, jau turi darbus. Ir iš didžiai nesiskundžia, nors tu supranti, kad dauguma jų dirba darbus ne pagal tą kvalifikaciją, kurią dirbo būdamas Ukrainoje, dirba na, paprastesnius darbus. Ir tai ilgai nuslegia, jo labiau, kad na, jų akise nesimato kažkokios labai dėlės vilties, kad tuoj tai baigsis. O kuo mes galim padėti? Aišku, nesustoti remti Ukrainą, nesustoti remti čia esančius ukrainiečius, jos kaip įmanoma ilgiau palaikyti ir nusiteikti, kad tai turbūt ilgam. Ačiū Laurinai, primenu, kalbėjomės apie renginį čia katedros aikštėje, kur vaikai, ukrainiečių vaikai švenčia kalėdas. Ačiū, tai buvo mano kolega Edvardas Špokas iš katedros aikštės Vilniuje tiesiogiai. Pandemija, karas Ukrainoje, energetikos krizė, infliacija, sociologų teigimu yra pagrindiniai veiksniai, kodėl 9 iš 10 gyventojų įsitikinę, kad reikalai šalyje blogėja. Ta rodo LRT užsakymų atlikta Baltijos tyrimų apklausa. Miestuose šventinė nuotaika, papuošimai, šviesos, kalėdinės pramogos. Vis dėlto gyventojų nusiteikimas pasitinkant naujuosius 23-osius pesimistinis. LRT užsakymų Baltijos tyrimų apklausos duomenimis, kiek daugiau nei 10% gyventojų mano, kad reikalai Lietuvoje pastaruoju metu iš esmės krypsta į gerąją pusę. Kiti įsitikinę, kad reikalai šalyje blogėja. 1% respondentų neturėjo nuomonės. Palyginti su tokiu patyrimu spalį, 3% punktais padaugėjo matančių, kad padėtis blogėja. Viena vertus blogai, kai žmonių nuotaikos nekokias prieš prasidedant metam, kita vertus tai truputį sumažina galbūt lūkesčius ir žmonėm lengviau prisitaikyti prie laukiančių iššūkių ir kylančių kainų, jie truputį pradeda keisti ir savo elgesį. Trijų valdančiųjų partijų rinkėjai dabartinę padėtį šalyje vertina kiek geriau už likusią dalį gyventojų. Optimistiškiausi Laisvės partijos rinkėjai. 44% jų teigia, kad reikalai šalyje gerėja, 56% kad blogėja. Iš konservatorių rėmėjų santykis 30% ir 70%. O liberalų sąjūdžio 1/5 rinkėjai nusiteikia optimistiškai, 80% pesimistiškai. Absoliuti dauguma visų kitų partijų rinkėjų situaciją šalyje šiuo metu vertina kaip blogėjančią. Didžiausias skirtumai yra amžiaus grupėse. Jaunimas iki 30 metų labiau optimistiškas negu vidutinio amžiaus ar vyresni žmonės, o būtent dėl to ir Laisvės partijos šalininkai atrodo optimistiškesni negu kitų partijų rinkėjai, nes tiesiog Laisvės partijos elektoratas pats jauniausias. Kad reikalai Lietuvoje iš esmės krypsta į gerąją pusę, kiek dažniau mato ir didmiesčių gyventojai respondentai su aukštuoju išsilavinimu aukštesnėmis pajamomis. Iš 10 pateiktų vertinti institucijų, Lietuvos gyventojai, kaip ir anksčiau, labiausiai pasitiki Lietuvos kariuomenė bei policija. Žmonės labiausiai nepasitiki vyriausybė ir Seimu. Parlamentas visgi yra viena iš svarbiausių valdžios institucijų, kuri priima visus svarbiausius įstatymus liečiančius mūsų kasdienį gyvenimą. Ir todėl toks didžiulis, katastrofiškas, net neturiu žodžių daugiau, kaip išsakyti tą baisumą, nepasitikėjimas parlamentu turėtų būti mūsų parlamentarų rūpestis numeris vienas. Kaip parodė tyrimas, per paskutinį mėnesį 3% punktais sumažėjo gyventojų dalis, kurie pasitiki policija, žiniasklaida bei Seimu. Kitų institucijų vertinimai nuo spalio nepakito. Dabar žinios trumpai, po jų pratęsime laidą. Vatikanas patvirtino, kad 95 metų popiežiaus emerito Benedikto XVI sveikata pablogėjo. Jie aplankęs popiežius Pranciškus sako, kad buvęs pontifikas labai serga, meldžiasi už jį. Sukalbėti maldą paragino visus tikinčiuosius. 2013 metais Benediktas XVI tapo pirmuoju per 60 metus atsistatydinusiu popiežiumi ir beveik visiškai pasitraukė iš viešumos.
Didžiausia kliūtis Ukrainos grūdų koridoriaus darbui tebėra Rusijos pastangos įvairiomis dingstimis stabdyti laivų inspekciją Bosforo sąsiauryje. Infrastruktūros ministerijos duomenimis susidarė stabili beveik 100 laivų eilė. Pasak žinybos, per dieną atliekamos tik 6 iš 10 planuotų inspekcijų. Dėl patikros gaišinimo neišgabentų maisto produktų per metus gali susidaryti mažiausiai 5-6 milijonai tonų. Šiemet per pirmą metų pusmetį sukčiai iš gyventojų išviliojo 6 milijonus 400 tūkstančių eurų, užfiksuota beveik 4 tūkstančiai sukčiavimo atvejų. Dažniausiai pinigus arba duomenis bandoma išvilioti su klastotomis SMS žinutėmis arba elektroniniais laiškais. Nemažai pinigų pasisavinta investicinio sukčiavimo būdu, kai kviečiama investuoti su didelė graža, bei iš apsiperkančių internete prašant sumokėti už netikras prekes netikrose parduotuvėse. Po pandemijos į sales grįžę žiūrovai viršijo renginių organizatorių lūkesčius, bilietų parduodama trečdaliu daugiau nei tikėtasi. Jau dabar išpirktos vietos ne tik į šventinius pasirodymus, bet ir iki tų metų pradžios, o kai kur net į vasaros renginius. Organizatorių nuomonė, žmonės per pandemiją pasilgo renginių ir pramogų. Pirkimo galia yra didžiulė, perka į viską, perka į spektaklius, perka į koncertus, perka į popsinius, perka į klasikinius. Ir iš tikrųjų gal tiesiog labiau bendra tendencija, kad yra tokia banga, kai dabar mes perkame viską. Eidama 43 metus mirė stilistė, nuomonės formuotoja Agnė Jagelavičiūtė, stiliaus platformos Stilius SOS įkūrėja, buvusi mados žurnalo L'Officiel Lietuvoje vyriausiaja redaktorė, viena labiausiai sekamų lietuvių socialiniuose tinkluose. Taip pat žinoma kaip laidų vedėja, knygų autorė. Toliau svarbi valanda. O laidoje kita tema. Duodamas interviu LRT radijui, prezidentas Gitanas Nausėda sako, kad iš šios vyriausybės jau nesitiki mokesčių reformos. Pasak jo, proga praleista. Be to, Nausėda sako, kad ne visi ministrai vis dar verti jiems suteikto pasitikėjimo ir kritikuoja užsienio reikalų ministro svarstymus apie Vokietijos brigadą. Šaudimas savo į kojas. Tai prezidentas Gitanas Nausėda vadina politikų ginčius dėl Vokietijos brigados. Užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis, kaip ir premjerė, paragino paaiškinti, kaip prezidentas supranta susitarimą su Vokietija, ar brigada bus dislokuota Lietuvoje, ar atvyktų tik krizės atveju. Prezidentas sako, kad kol nepadarėme namų darbų, neparengėme infrastruktūros, diskutuoti nėra dėl ko. Aš manau, kad atsitinka taip, kad mes kartais pamirštame, kad namas yra statomas nuo pamatų. Ir atsitiko taip, kad mes taiga susiginčiojome, o kaip bus pastatytas stogas ir kaip atrodys šerpės, nors dar neišliejome pamatų. Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto narių nuomonė šiuo klausimu skiriasi. Situacija yra tokia pakankamai absurdiška arba net žalinga Lietuvai ir kai kurių vyriausybės atstovų pastarųjų keletos dienų pareiškimai, jie iš tiesų jų kaip nors kitaip negalima priimti, kaip tiesiog kinkimas mūsų nacionaliniam saugumui. Buvo galima kažkur galbūt nediskutuoti taip emocingai, matyti taip, sutinku, bet kalbėti apie tai, kad mes čia kažkokią žalą padarėm, ne, nemanau. Nes aš manau, ką jau ką, bet vokiečiai po visų šitų diskusijų suprato vieną paprastą dalyką, kad Lietuvai jų brigada yra gyvybiškai svarbi. Prezidento kritika vyriausybei ir dėl mokesčių reformos Nausėda teigia abejojantis, ar dabartiniai valdantieji ją dar įgyvendins. Reformų langas jau iš esmės beveik užsivėrė. Ir aš turiu didelių abejonių, ar politikai turės pakankamai valios šio parlamento politinės partijos, turės pakankamai valios atidaryti didelį reformų langą. Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas sako, kad prezidentas kalba lyg nežinotų, į kokį neapibrieštumą prasidėjus karui pateko valstybė. O planų imtis mokesčių pakeitimų, pirmiausia, nekilnojamojo turto ir gyventojų pajamų jau yra. Yra planai vyriausybės ir pavasario sesijoje, tiek finansų ministerijos projektuojami, kad turėti tam tikrą galimybių langą atsidaryti ir atnešti Seimą projektus, kurie būtų sutarti koalicijoje, taryboje, tiesiog be formate koalicinėme, aptarti su partneriais. Tie procesai yra prasidėję. Diskusijos vyksta. Reikia tiesiog pasidairyti į žmonių finansus ir suprasime, kad augančios kainos, būsto palūkanos ir kiti dalykai
na, tikrai keičia situaciją labai stipriai ir 90 mano, jog situacija Lietuvoje blogėja. Todėl tokiame kontekste mėginti vedinėti naujus mokesčius, ar jie būtų teisingi ar neteisingi, na, tiesiog aš nematau jokios galimybės. Nausėda taip pat teigia, kad ne visi ministrai lieka verti pasitikėjimo, kurį gavo prieš 2 metus skiriant į postą. Tačiau prezidentas sako, kad keisti juos valdantieji nelabai turi kuo. Nesu labai optimistiškai nusiteikęs ir bijau, kad neatsitiktų taip, kad nuo vilko užšoksime ant meškos. Kurių ministrų darbą kritikuoja, prezidentas nepatikslino. Čia jau nežinau, kaip čia vertina, ar čia juoktis, ar čia verkti, kai prezidentas taip šneka apie pareigūnus, kuriuos pats skiria. Nu tai jeigu tau siūlys teiks dar blogesnį, tai tu tiesiog netvirtink ir nesirašyk dekreto. Prezidentas, kuris pakankamai kritiškas yra šitai valdančiai daugumai ir vyriausybei, turi galimybę, turėjo galimybę gana abstrakčiai pasakyti, kad jis ir toliau kai kuo ar kažko yra nepatenkintas, tai ne pirmą kartą skambantis tas dalykas, tik tiek, kad jis gal tarp šventinės nuotaikos apimtas neįvardino ir nesukonkretino. Vis dėlto Nausėda sako, kad vyriausybė ir Seimas priėmė gerus sprendimus dėl pagalbos visuomeniai išaugus energetikos išteklių kainoms. Kalbuosiu su politologu Lauru Bieliniu. Labas vakaras. Labas vakaras. Pone Bielini, ar buvo galima išvengti tos sniego gniūžtės efekto arba namo statymo, jau cituojant prezidentą, nuo stogo, kalbant apie Vokietijos brigadą? Šiaip tai gal net reikėjo vengti tokių kalbėjimų, nes iš ties Vokietijos brigados klausimas tai nėra viešų diskusijų ir apsivardinimų reikalas. Iš ties tai yra pakankamai uždara diskusija, kur ko gero turėtų kalbėti ir dėlėtis specialistai. Politikai susijęti su šiais klausimais ir karo atstovai arba karo reikalų atstovai. O dabar mes iš viso šito darome kažkokį tai, na, nesakyčiau balaganą, bet na, kalbėjimą vardan kalbėjimo. Bus brigada, nebus brigados. Reikia brigados, nereikia brigados. Iš ties tai yra na, nerimta. A kurioje vietoje jūs būtumėt matęs tą sustojimą, nes na, viskas prasidėjo nuo krašto apsaugos ministro trumpo interviu žurnalistams, tada buvo Nacionalinio Seimo ir Gynybos komiteto apsižodžiavimas su ministru socialiniuose tinkluose, tada užsienio reikalų ministras, tada jau Vokietijos ambasadorius, prezidentas ar prezidento atstovai tarpuose pasisakė, kur reikėjo dėti tašką. Na, iš tikrųjų, jau pačioje pradžioje, kada ministras pasisakė, ir galbūt pasisakė, na, pernelyg atvirai arba pernelyg drąsiai. Ko gero, čia reikėjo, na, kitaip spręsti klausimus. Dabar vietoj to, kad politikai išspręstų politinėme lygmenyje nesusipratimą, jie jį perkelė į viešą į lauką, kuriame jau, taip sakant, šitos diskusijos dalyviais tampa praktiškai visi, kurie vienai per kitaip susijęti su viešoju lauku. Žurnalistai, žiūrovai, komentatoriai ir mes gauname va tokį chaosą. Taip kad iš ties, aš manyčiau, jau pačioj pradžioje reikia suvokti, politikai tą turi aiškiai žinoti, kad problemos permetimas į viešą į lauką duoda visiškai ne tą rezultatą, kurio tu sieki. Nes kartais dažniausiai politikas siekia labai konkretaus rezultato. Ir kaip čia ir šiame Vokiečių brigados klausime, tai labai konkretus klausimas. Bet iškelia šitą klausimą į viešumą, mes gauname štai ką, skandalą, nesusipratimus, vienas kito kaltinimus. Ar, kaip jūs sakote, tas nesupratimas, kad nereikėtų permesti problemos svarstyti viešą erdvę, gali turėti tarptautinių pasekmių, kalbų konkrečiai apie Vokietiją, nes visą šitą diskursą ambasadorius įsivėlė? Taip, iš tikrųjų, jis įsivėlė, na, jis buvo priverstas pakomentuoti tą srautą įvairiausių aiškinimų ir įvairiausių pozicijų srautą, kuris iš Lietuvos eina. Bet aš nemanau, kad mes turėsime kažkokį tai na, didžiulį tarptautinį skandalą, kažkokią tai koliziją, kuri neleis mums išspręsti šios problemos ir sustabdys, sakykime, arba sumenkins Vokiečių brigados galimybės Lietuvoje. Vokiečiai, kaip ir visi kiti pasaulyje, ilgą met politikoje esančios valstybės ir valstybių atstovai, tai yra politikai, puikiai supranta, kad visko būna. Visko įvyksta, mes ir Vokietijoje matome štai tokių į viešumą išmetamų
diskusijų ir Didžiojo Britanijoje, ir Jungtinėse valstijose. Taip kad tai yra įprasta praktika, kuri iš ties nėra naudinga sprendžiant, bet vis dėlto jinai yra. Todėl manyčiau, kad politikai sustos tiek Lietuvoje, tiek Vokietijoje ir atsisės kartu, kad išspręstų klausimą. Prezidentas ten retais atvejais ir įvardinės, ir tarkime šitame interviu visiškai neįvardijo ministrų, kurių darbų jūs gal ne iki galo patenkintas, galbūt norėtų pakeisti, bet nesako, kad nuo vilko bėgdamas galiu šokti ant meškos, ar krašto apsaugos ministras gali būti, tarp tų, kitaip tariant, kokius ministrus jūs girdit tarp eilučių, kuriems skiriami priekaištai? Na, aš asmeniškai, net jeigu girdžiu, bandau nežinoti. Nes tol, kol prezidentas neįvardino, nepasakė aiškiai vardo ir pavardės, kiekvienas mano galvojimas, kad aš supratau, iš ties yra nauja prielaida, naujai diskusijai arba skandalui viešajam laukia. Todėl negalvokime, kad mes žinome, kokia pavardė yra turima galvoje, kad kalbant ne visi patikimi, o tiesiog stebėkime šį procesą kaip procesą, o ne kaip faktą, kurio pasiekoje viskas lūžta. Iš tikrųjų, nieko nelūžo. Tai yra normalus politinis procesas, kuomet vienas ir kitas politikas pasisako, įvertina, galbūt įvertina pernelyg aštriai, bet tai nereiškia, kad iš to reikia daryti skandalą arba dramą, viskas griūna, dangus griūna, gelbėkimės. Niekur negriūna nei dangus, nei lūžta koalicija. Tiesiog tai yra diskusijos elementas. Rytoj mes išgirsime kitus žodžius, ir vėl matysime, kad tarpusavėje galima susikalbėti ir kol kas kabinetas, kaip matome, irgi neišsivaikšto. Dėkui, tai buvo politologas Lauras Bielinis. Ačiū Jums už šį vakarą skirtą laiką. Nuo Šiaulių apylinkės teismas leido suimti smurtų prieš 2 metus įtariamą motiną ir jos sugyventinį. Mergaitės mama suimta mėnesiui, sugyventinis 2. Per apklausas abu kaltę neigė. Kauno klinikose gydomos mergaitės būklė išlieka sunki, jos gyvybę palaiko medicinos aparatai. Šiaulių apygardos prokuratūra per kalėdas sulaikytiems 19-metį mergaitės motinai ir jos sugyventiniui pareiškė įtarimus smurtavus prieš mažametę ir sunkiai ją sužalojus. Prokurorų prašymų teismas nusprendė juos suimti. Esant suėmimo pagrindam ir sąlygom, buvo nuspręsta patenkinti prokurorės prašymus ir abiem įtarimiesiam buvo paskirti suėmimai. Įtariamai nukentėjusios mamai paskirto suėmimas mėnesiui, o kitam įtariamajam 2 mėnesiams. Pasak prokuratūros, per apklausas įtariamieji kaltę neigė, mergaitės motina ir jos sugyventinį prašyta suimti, nes jie gali bandyti trukdyti tyrimui. Gali bėgti slėptis nuo teismo iki teisminio tyrimo pareigūnų ir prokuroro ir trukdyti procesui, o kitam įtariamajam yra 3 pagrindai, taip kad bėgti slėptis nuo iki teisminio tyrimo pareigūnų, prokuroro ir teismo, daryti naujas nusikalstamas veikas ir taip pat trukdyti procesui. Į Kauno klinikas 2 mergaitė be sąmonės iš Raseinių atvežta 1ją kalėdų dieną su daugybiniais kūno sužalojimais. Dėl vidinio kraujavimo atlikta operacija. Šiandien mergaitės būklė sunki, gyvybę palaiko medicinos aparatai. Po panašios istorijos 2017-aisiais Kėdainiuose, kai buvo mirtinai sumuštas 4 metus, Seimas priėmė pataisas, kuriomis uždraustas bet koks smurtas prieš vaikus. Bet net ir po matuko reformos, pasak vaiko teisių apsaugos kontrolierės, smurtą per metus vis dar patiria 2000 vaikų. Šiek tiek gelbėja savivaldybėse įsteigti krizių centrai. Šią paslaugą naudojasi labai daug šeimų, labiausiai turbūt daugiausia mamos su vaikais. Ir turbūt reikėtų pasakyti, kad jeigu tų centrų nebūtų, mes tų krizinių situacijų turėtumėm dar daugiau. Vaiko teisų apsaugos kontrolierė tikina, kad svarbus savivaldybių specialistų vaidmuo ir jų teikiamos paslaugos šeimoms. Tikimės visuomenės aktyvumo. Kaimynai, artimiausi žmonės yra pagrindiniai žmonės, kurie gali informuoti tarnybas, kad reikia pastebi kažkokius netinkamus atvejus vaikų auklėjimo ar netinkamo elgesio. Pasak prokuratūros tiriamos visos galimos įvykio Raseiniuose versijos. Už sunkų vaiko sužalojimą gresia laisvės atėmimas nuo 2 iki 12 metų. Mergaitės motina ir sugyventinis dėl smurto į policijos akiratį anksčiau nebuvo patekę. Tačiau vyras žinomas policijai dėl kitų nusižengimų. Dabar vėl žinios trumpai, po jų vėl pratęsime laidą.
Per metinį kreipimąsi į parlamentą Volodymyras Zelenskis pareiškė, kad Ukraina yra pakeliui į pergalę. Ugningoje kalboje prezidentas pažymėjo, kad nuo karo pradžios jau pavyko susigražinti 1456 karo belaisvius, bei žadėjo atkurti normalų gyvenimą okupuotuose Donbase ir Kryme. Tuo metu Rusijos pajėgos apšaudė Charkivą ir intensyvina atakas Chersone. Nauji raketų ir artilerijos smūgiai pataikė į civilinius objektus, tarp jų ir gimdymo namus. Virtinės šalių skelbia ribojančios atvykimą iš Kinijos, kai ši paskelbė švelninanti COVID-o suvaržymus ir leidžianti piliečiams keliauti į užsienį. Apie tai paskelbė Japonija, Indija, Malaizija, svarsto Jungtinės valstijos, nerimaujančios dėl Kinijoje galinčių atsirasti naujų viruso atmainų. Anot ekspertų, Kinijos pateikiami skaičiai nėra tikslūs. Pekinas pripažįsta, kad kilusio koronaviruso protrūkio neįmanoma susekti ir atsisakė skelbti kasdienę susirgimų ir mirčių statistiką. Tarptautinė kino diena Kaune, Laisvės alėjoje ant namo, kuriame režisierius lėlių animacijos pradininkas Vladislovas Starevičius gyveno ir kūrė pirmuosius pasaulyje erdvinės animacijos filmus, atidengta memorialinė lenta. Viena su jo sukurtų personažų Elneragio, Skruzdės ir Žiogo skulptūromis jau yra Rotušės aikštėje. Starevičius dirbo Maskvos kino studijose, ten pradėjo kurti pieštinius filmus, vėliau gyveno Italijoje ir Paryžiuje. Prancūzai nemažą jo meninio paveldo dalį įvardė kaip prancūzų animacinio kino klasika. Jis buvo vadinamas ir Europos Voltu Disnėjumi, anksčiau už Voltą Disnėjų kūręs animacinius filmus. Jis buvo vadinamas ir 20 amžiaus Ezopu, nes gana dažnai jo filmai rėmėsi pasakėčiomis. Dar Vladislavas Starevičius vadinamas alchemiku, vabzdžių dresuotoju, kadangi dauguma jo filmų buvo vabalai, vabzdžiai ir visokie kitokie gyviai. Vilniaus katedros aikštėje kalėdų šventė Ukrainos vaikams. Rusijai pradėjus karą šalį paliko tūkstančiai vaikų, beveik 4000 prieglobstį rado Vilniuje. Šios kalėdos jiems kitokios, be laisvę ginančių tėvų ir be savų namų. Šimtai savanorių vaikams kepa spurgas, vaišina arbata su karštu šokoladu, visiems įteiktos kalėdinės dovanos. Naktį daug kur sniegas, šlapdriba pereinanti į lietų, kai kur plikledis, bus nuo laipsnio šalčio iki 4 šilumos. Rytoj dieną daugelyje rajonų krituliai, daugiausia lietus, oras šils iki 2-7 laipsnių. Tarp Kosovo ir Serbijos vėl padidėjus įtampai mes visai netrukus pasiaiškinsime, koks Rusijos interesas ją palaikyti. Likite kartu su LRT. Rekordinis aštuonkojas. Trysia traukia dar aštuonkojai. Kvapą gniaužiantis skrydis virš Aliaskos. Saulė apšviesta, mėlyna, ryškų. Nepamiršim to niekada. Dolerių baras. Šiandien 19.30 per LRT televiziją. Bučkiai tau. Viso mylimą žiūrovę, ačiū, kad buvai kartu. Kaunas 2022 Europos kultūros sostinė. Visus bučkius rasi kaunas2022.eu. Gera, kai yra ko laukti. Alio, Zuselė. Mėly senjorai, atraskite savo pašnekovą. Skambinkite nemokamo telefonu 8-800-820. Sidabrinė linija. Natūraliai šarminis vanduo Akvilė, tinkantis net kūdikiams. Eurolyga. Mūsų Žalgirio kova išvykoje su Donato Motiejūno atstovaujamu klubu. Žiūrėkit Eurolygą per LRT. Monako. Kauno Žalgiris. Ketvirtadienį 21.45 per LRT televiziją ir portale LRT LT. Pradėkite naujus metus su vienu garsiausiu pasaulio orkestru ir ypatingų aukščiausio lygio skambesių. Tradicinė transliacija iš klasikinės muzikos lopšio. Vienos filharmonijos orkestro naujametis koncertas. Sausio 1-ąją, sekmadienį,
12.40 per LRT televiziją. Koncertą pristato Rolex. Ketvirtadienio Elito kine. Aktorė, kuri turės vaidinti populiarią dainininkę ir įsijaus į naują vaidmenį daugiau negu reikia. Drama Barbara. Penktadienio Europos kine. Vyrai, kurie apskaičiuoja, kad traukinio avarija nėra nelaimingas atsitikimas ir pradeda keršyti. Juodoji komedija Teisingumo raiteliai. Istorijos, kurios nuves toliau nei vaizduoti. Per LRT Plus. Atsimenu, prieš 3 metus buvau maža, stačiau pilis, kai pra šalį dienos ėjo, leidau laiką palyvėję, tik tada atėjo man žiemą. Sninga, sninga, sninga. Sninga, sninga, sninga. Maži džiaugsmai, bet tos pačios šventės. Su LRT. Neįtikėtina istorija apie tai, kaip širdies chirurgams padėjo medžiotojai ir dailininkai. Istorija buvo labai įdomi. Ir konstruktoriai bei inžinieriai. Neduok Dieve, dėl mūsų klaidos nutrūks gyvybė. Ramunės Stukienės kelias į istorikės profesiją. Fizika ir matematika? Taip. Tikrai? Kauno Politechnikos institute fizikų matematikų mokykla. Istorijos detektyvai sekmadienį. Lietuva kalba apie tai, kokie buvo besibaigiantys metai. Žmonija sukrėtęs karas Ukrainoje ir viena po kitos sekusios krizės. Ar po jų pasaulis ir Lietuva susilpnėjo ar sustiprėjo? Kas mūsų visų laukia kitame? Diskusija šiandien po panoramos. LRT eteryje tęsime svarbią valandą. ES ir Jungtinės valstijos ragina Kosovą ir Serbiją imtis neatidėliotinų žingsnių, mažinant tarp šalių tvyrančią įtampą. Kosovo valdžia šiandien nurodė uždaryti didžiausią pasienio su Serbija patikros punktą, o šį savo ruoštų didinti kariuomenės parengtį. Nesutarimų priežastimi tapo šiaurinis Kosovo regionas, kuriame nuo nepriklausomybės paskelbimo 2008-aisiais gyvenanti gausi etninių serbų mažuma, nepripažįstanti Prištinos autoriteto, jau trečio savaitę sunkvežimiais ir traktoriais blokuoja kelius. Dalis stebėtojų sako, kad naujas konflikto židinys gali būti naudingas Serbijos sąjungininkui Kremliui, nors šis neigia darantis kokią nors įtaką. Kai atrodė, kad rudenį tvyrojusi įtampa tarp Kosovo ir Serbijos stabilizavosi, įsisenėję nesutarimai tarptautinė bendruomenė dabar ir vėl kelia ant kojų. Šiaurinėme Kosove, kur susitelkė dauguma šalyje gyvenančių etninių serbų, nuo gruodžio pradžios sunkvežimiais ir kita sunkiaja technika blokuojami dalis kelių. Įtampa kilo po čia vykusių serbų protestuotojų susirėmimų su policija, kai Prištinai pavaldžios tarnybos suėmė kelis, kaip teigiama, agresyvius asmenis, tarp jų ir buvusį serbų kilmės policininką. Gyvename tarsi gete, lik sukausyti grandinėmis ir spinomis. Serbai nei Kosovo vyriausybės, nei jam pavaldžių tarnybų nepripažįsta nuo 2008-ųjų, kai šis paskelbė nepriklausomybę, nepaklūsta ir reikalavimui barikadas pašalinti. Situacija nėra gera, nėra malonu, bet jie privalo pripažinti Kosovo įstatymus, jais remdamiesi turi šalinti barikadas. Serbija, kuri Prištinos autoritetą taip pat neigia, nurodė iki aukščiausio lygio didinti savo karių parengtį. Tai tiek regione, tiek vakaruose priimta kaip signalas, jog padėtis gali eskaluotis ypač pavojinga linkme. Kovinga retorika pasižymintis šalies prezidentas Aleksandras Vučičius dėl to kaltina Kosovą. Nesu tikras, ar pavyks išeiti iš šios situacijos ne todėl, kad nenorėtume, o todėl, kad matome, kad neįmanoma kalbėti su tais, kurie nenori girdėti jokių argumentų. Siūsti tarnybas, kad blokadas išardytų jėga, Kosovo valdžia visą šį laiką vengė, teikdama, kad neramumus ir nepasitenkinimą kursto jos nepripažįstantis kaimynas.
Šiuos nusikaltelius, kuriems sankcijas pritaikiusios Jungtinės valstijos ir Jungtinė karalystė, remia Serbijos vyriausybė ir prezidentas su tikslu destabilizuoti regioną. Ir iki šiol tikisi NATO taikdarių Kosove misiją vykdančių nuo 1999 paramos šalinant barikadas. Bet nuo gruodžio pirmos pusės, kai jos iškilo, niekas taip ir nepakito, tad Kosovo ministras pirmininkas perspėja. Statyti kelių barikadas nelegalu, nepriimtina ir nebus toleruojama. Atsižvelgia į saugumo padėtį NATO taikdarių pajėgoms davėme laiko veikti, tačiau šis laikas tikrai greitai senka. Įtampai augant, pranešimo apie paliktą sprogmenį sulaukė Prištinos oro uostas, dėl ko darbą jame teko sustabdyti, o suplanuotus skrydžius atšaukti. Kosovas teigia, kad visa tai Serbijos vyriausybės provokacija, kuri naudinga ne tik jai, bet ir jos sąjungininkiai Rusijai, esą, kad nukreiptų vakarų dėmesį nuo jo sukelto karo Ukrainoje. Serbija kartu su Rusija konfliktus ir krizės kuria ten, kur vakarai turi kokį nors vaidmenį ir didina nestabilumą, kad augintų Rusijos ir Serbijos įtaką. Kremlius šiandien išreiškė palaikymą Serbijai, tačiau kalbas apie jo vaidmenį kurstant nesutarimus neigia. Lietuvos ambasadorius prie NATO Deividas Matulionis taip pat netmeta, kad neramumus gali kurstyti ir Kremlius, bet jei situacija Serbijos ir Kosovo pasienyje paštrėtų, sako jis, į tai būtų reaguojama nedelsant. Rusija visada buvo suinteresuota, kad būtų daugiau įvairiausių, sakysim, įtampos židinių vakarų Balkanuose, tam, kad nukreipti dėmesį šiek tiek, vakarų dėmesį, NATO dėmesį nuo Rusijos vykdomo karo prieš Ukrainą. Ir manau, čia nėra nieko naujo ir nieko naujo nepasakysiu. Tai Kosovas irgi yra vakarų Balkanų dalis ir ten iš tikrųjų įtampa visada egzistavo ir jie labai nesunku užkurti tą ugnį. Bet dar prieš taip vadinamas NATO būstinėje atostogas, tai yra praeitą savaitę, apie tai buvo šiek tiek kalbama. Ir šiuo atveju, jeigu situacija iš tikrųjų rimtai eskaluotųsi, tai NATO tarybos posėdis įvyktų skubiai ir per 24 valandas. Na, šiuo metu turbūt žinote, kad Kosove yra KFOR-o pajėgos nuo 99 metų, tai yra NATO vadovaujama misija, apie 4000 karių. Iš mūsų yra tik tai vienas karininkas šiuo metu. Kitokių rimtesnių indikacijų rodančių, kad einama į tikros karinės eskalacijos kelią, tarsi ir nėra. Tai, kad Serbijos kariuomenė pakelta aukščiausią parengties lygį, tai dar nieko nereiškia. Tai vis tiek turi būti papildomi veiksmai, jie turėtų būti pakankamai aiškiai matomi ir atitinkamai turėtume reaguoti ir iš KFOR-o kol kas dar nėra jokių tikrai labai neraminančių signalų. Na, Kosovo vyriausybė prašo KFOR-o misiją padėti, na, išsklaidant tas visas barikadas, kurios šiuo metu yra pastatytos kelio užtvaros įvairios. Na, kol kas tokių veiksmų nesiimama, galbūt situacija turėtų įsispręsti artimiausių metų taikiai, nes realiai, na, netrodo, kad būtų kažkoks rimtas pagrindas. Kalbuosi su Rytų Europos studijų centro projektų vadovu, Vakarų Balkanų regiono ekspertu, Justinu Kuliu. Labas vakaras. Labas vakaras. Justinai, turime žemėlapį ir iš tikrųjų manau, kad didžiai daliai žiūrovų įdomus tas kontekstas, kaip ir kodėl susiklostė ta daug metų nesikeičianti padėtis. Iš tiesų, Kosove didžiąją dalį gyventojų apie 90-tadalių sudaro etniniai albanai ir ilgą laiką Kosovo etniniai albanai, pavyzdžiui, Jugoslavijos sudėtyje turėjo tam tikrą autonomiją. Byrant Jugoslaviją, iš tikrųjų, Kosovas tapo iš vienų iš taškų, kuriame būtent etninių nacionalistinių pagrindų taip pat prasidėjo kariniai konfliktai, kurie baigėsi didesniu platesnio matuso kariniu konfliktu, kuriame dalyvavo ir NATO, tik 1999 metais, o 2008 metais Kosovas vienašališkai paskelbė nepriklausomybę, kurios vis dar, na, iš esmės, nepripažįsta tiek Serbija, tiek pakankamai gausiai gyvenamos serbų teritorijos Kosove. Serbų sudaro maždaug apie 10-tadalį Kosovo gyventojų. Kaip matome žemėlapyje, dauguma jų iš tiesų yra šiaurės Kosove, kuriame šiuo metu ir kyla didžiosios įtampos, tai pastarosios įtampos taip pat kilo būtent sutariant dėl valstybinių automobilių numerių. Tai yra pakankamai ilgą laiką besitęsiantis konfliktas dėl to, kadangi, na, Kosovas siekia
įvesti savo valdžią ir siekia nurodyti, kad Kosovo serbai turi važinėti su Kosovo uždatais valstybiniais numeriais, o ne su Serbijos uždatais valstybiniais numeriais, kurie be kito ko turi ir dvi raides identifikuojančias skirtingus miestus esančius Kosove tarsi miestus, tarsi Serbijos miestus. Na ir dėl šių nesutarimų pasekoje pastaruoju metu kilo neramumai, kurių rezultate turime šiuo metu jau tris užblokuotus pasienio punktus. Tai yra Brniakas, tai yra Renija ir dar vienas yra papildomas Merdar pasienio punktas, tai yra pats didžiausias pasienio punktas tarp Kosovo ir Serbijos. Taip pat tam tikros barikados yra atsiradusios gausiai serbų gyvename Mitrovicos mieste esančiame šiaurės Kosove. Ir šiuo metu tie neramumai yra pakankamai išsiplėtę, tačiau svarbu priminti ir tai, kad tai nėra pirmas kartas, net nėra pirmas kartas šiemet, kai kažkas panašaus įvyksta. Dar šią vasarą buvo vykę nesusitarimai tarp Kosovo ir Serbijos, būtent vėl dėl tos pačios valstybinių numerių problemos. Taip pat kilo barikados, tos barikados, kad tai galbūt įsivaizduotų žiūrėti, tai nėra mūsų sausio 13 barikados, tai yra labiau traktoriai, sunkvežimiai, autobusai, kuriais siekiam blokuoti kelius. Dalis iš tikrųjų barikadų yra netgi ne Kosovo teritorijoje, pavyzdžiui, šiandien prieš šiandien uždaryto pasienio punkto barikados yra iškilusios Serbijos teritorija ir Kosovo vyriausybė nusprendė uždaryti tą punktą. Tai šiuo metu iš tikrųjų iš šešių pasienio punktų tarp Kosovo ir Serbijos veikia tik trys ir jų ateities veikimo klausimas taip pat lieka neaiškus vien dėl to, kadangi kol kas panašu, kad įtampa tebe kyla tarp dviejų valstybių. Ir labai buvo baimintasi dėl tos įtampos prasidėjus Rusijos karui Ukrainoje vasario 24 dieną buvo netgi baimė apie antrąjį frontą ir Kosovo premjeras, kuris tada kalbėjo apie tai, kad serbai irgi gali mėginti atsikariauti ten tas serbų žemės, o Vučičius tuo metu Kosovo premjerą išvadino mažuoju Zelenskiu. Šiandien girdim, kad Kremlius neigia kurstantis ar palaikantis bent jau tą įtampą, bet kodėl Rusijai naudinga, kad ji ten yra? Iš tiesų, turbūt Rusijos tiesioginio vaidmens šiame konflikte yra sunku rasti, tačiau netiesiogiai Rusija vis dėlto taip nukreipė NATO ir ypatingai vakarų valstybių dėmesį nuo konflikto Ukrainoje visų pirma dėl to, kadangi NATO turi pareigą užtikrinti taiką ir laisvą judėjimą Kosove. Po 1999 metų Kosove yra kurtas NATO KFOR pajėgos, kurios sudaro apie 4000 karių, jame yra ir vienas Lietuvos karininkas dislokuotas, jau pakankamai ilgą laiką mūsų kariai veikia Kosove. Ir iš esmės užduotis yra užtikrinti taiką ir stabilumą, tol, kol bus rastas susitarimas tarp Kosovo ir Serbijos, iš esmės apibrėžintis abiejų valstybių santykį vieną su kita. Ir jų iš esmės esminė užduotis yra užtikrinti taiką. Ir be jokios abejonės, kai NATO vakarų valstybės turi rašytinę, ne moralinę pareigą, bet būtent rašytinę teisinį įsipareigojimą užtikrinti taiką, tai nebejotinai atkreipia jų dėmesį ir verčia imtis daugiau diplomatinių priemonių, siųsti daugiau diplomatų ir užpildyti platesnę darbotvarkę būtent Kosovo ir Serbijos konflikto klausimų ir galbūt šiek tiek į šalį pastumti konfliktą Ukrainoje. Prancūzija ir Vokietija yra parengusios tokio galimo susitarimo metmenis. Tiesa, detalių nėra daug žinoma, bet šaltiniai viduje sako, kad tai galėtų būti paremta 72 metų Vokietijų principu, kada Serbija neprivalėtų pripažinti Kosovo nepriklausomybės, bet turėtų pripažinti vientisumą, suverenitetą ir jau nebe blokuoti Kosovo narystės tarptautinėse organizacijose. Ar žinant Serbiją, žinant Serbijos premjero poziciją, toks susitarimas yra įmanomas? Iš tiesų, tų pasiūlymų, kaip užtikrinti taikius santykius tarp Kosovo ir Serbijos, būta įvairių, nuo pradedant įvairių politinių susitarimų, glaudesnio ekonominio bendradarbiavimo, baigiant netgi tokiais, kuris buvo siekiama perbraižyti abiejų valstybių sienas ir perdalyti teritorijas, kadangi, kaip matome ir žemėlapyje, Prešovos slėnyje yra pakankamai nemaža albanų dauguma, todėl nebuvo daug visokių idėjų galbūt netgi perbraižyti žemėlapį, tačiau visas tas idėjas yra žvelgiama pakankamai skeptiškai, kadangi vis dėlto Kosovo su Serbija, jie nesutaria pačių fundamentaliausių klausimų, tai yra kokia turi būti Kosovo ateitis. Kosovarai mato Kosovo ateitį kaip nepriklausoma valstybės, nepriklausomas laisvos savo suverenitetą pilnai išnaudojančias valstybės ateitį. Tuo tarpu Serbija ir toliau, pavyzdžiui, jeigu pastebėsime žiniasklaidos politikos pranešimus, jie vadina Kosovo Kosovo ir Metohija, tai yra etniniu Serbijos regionu, istoriniu Serbijos regionu, kuris tarsi yra netimama Serbijos dalis. Be kita ko, reikia svarbu pažymėti, kad pačios Serbijos savivokoje, kai kalba ir politikai, jie apie Kosovo kalba kaip apie Serbijos širdį, kadangi Kosovas yra tiek istoriškai, tiek kultūriškai, tiek religiškai labai svarbus Serbijai. Dėl to
tas ilgametis mitas apie Kosovą kaip Serbijos širdį, taip pat iš tikrųjų bet kokį politinį susitarimą daro kiek sudėtingesniu, nes na, tai reikštų tiems politikams, kad tarsi jie atsisako Serbijos širdies, jie paleidžia Serbijos širdį, todėl tos derybos tikrai, jeigu ir pavyks kažkada jos bus sunkios ir tol, kol nebus išspręstas fundamentalus klausimas, net ir techniniai klausimai liks sudėtingais. Dėkui, tai buvo Vakarų Balkanų regiono ekspertas Justinas Kulys, ačiū, kad atvykote pas mūsų studiją. Ačiū Jums. Lietuva ir Jungtinėms valstijoms minint diplomatinių santykių šimtmetį už Atlanto gimę ir augę Amerikos lietuviai pasakoja apie dvilypę patirtį. Vašingtono vykdyta Baltijos šalių okupacijos nepripažinimo politika, net ir sovietų okupacijos metais, už Atlanto leido tęsti Lietuvos diplomatinės tarnybos darbą. Kita vertus, pasak Amerikos lietuvių, dėl dėmesio Baltijos šalių bylai teko kovoti. Iš Jungtinių valstijų praneša kolega Augustinas Šemelis. Jungtinių valstijų valstybės departamento darbuotojų kelias pro vėliavų rikiuotę, alfabeto tvarka šalys, su kuriamis Amerika palaiko diplomatinius ryšius. Trijų Baltijos šalių vėliavų istorija čia išsiskiria. Per visą šaltąjį karą Lietuvos vėliava kabėjo čia, valstybės departamento foje, Vašingtone. Vėliava okupuotoje Lietuvoje uždrausta, čia šalį oficialiai reprezentavo, virš šioje erdvėje pasitinkamų pasaulio vyriausybių atstovų. Tai tik vienas Velso deklaracijos veikimo pavyzdys. Jie 40-ųjų Liepą Amerika paskelbė nepripažįstanti Baltijos šalių okupacijos. Deklaracija 1940-ųjų Liepos 24-osios pirmajame New York Times puslapyje pavadinta vienu unikaliausių valstybės departamento dokumentų. Baltijos šalių ambasadorius Amerika pripažino ir toliau. Tad ir Lietuvos ambasada Vašingtone, seniausia pasaulyje be perstojo veikianti Lietuvos atstovybė, tik šaltojo karo metais vadinosi pasiuntinybė. Ir pasiuntinybės vadovas Stasys Lozoraitis. Okupuotoje Lietuvoje dar niekam negirdėtas. Jo buvimas, žinoma, buvo tos nepripažinimo politikos ir išdava tiesioginė. Tai nebūtų tos politikos, nebūtų buvusi ta pasitinybė, kuri man kaip Vašingtone augusiam gimusiam buvo toks simbolinis centras. Bet kitas Amerikoje gimęs lietuvis Paulius Klimas prisimena. Baltijos šalių byla ir čia kartais atrodė beviltiška. Jo nuotraukos iš 77-aisiais protesto Vašingtone už žmogaus teisės Baltijos šalyse. Su draugė iš Filadelfijos. Šioje vietoje susirinko keli tūkstančiai lietuvių, latvių ir estų. Mes visi naktį važiavom į Vašingtoną. Ir ten buvo lietuviai iš kitų miestų, iš ryto pakantris. Bet taip išėjo, kad nebuvo spaudos dėmesio visiškai. Atvyko tik vienas, tuo metu mažai žinomas senatorius. Draugai amerikiečiai kartodavo. Jokių šansų buvo, jis sakė. Tu užmiršk tą Lietuvą, niekad nebus nepriklausoma. Paulius Klimas siekė įrodyti priešingai. Pėsčiomis nuėjo daugiau nei 700 km iki Vašingtono. Kad perduotų žinę prezidento Reigano patarėjams jo kelionės į Maskvą išvakarėse. Kad prezidentas paustų Gorbačiovą išlaisvinti įkalintą lietuvių disidentą. Čia mano du diržai, kad kelnės nenukristų. Vos po kelių metų Pauliaus Klimo savo akimis dar niekada nematyta Lietuva išsilaisvino. Buvo kaip sapnas. Labai atsiprašau, aš kartais susijaudinu. Mano tėvas atvažiavo į Ameriką, jo tėvai buvo ištremti į Sibirą. Ir jis mums sakydavo, gal kada nors, gal Lietuva bus nepriklausoma vėl. Tai, ko Paulius Klimas vylėsi ir dėl ko meldėsi, sovietų kariai palieka Baltijos šalis. Aš svajojau tada, kad šitam berniukui teks būti nepriklausomai Lietuvoje kada. Ir taip ir išėjo. Tiek šiandien svarbioje valandoje. Ačiū visiems buvusiems kartu. Linkiu jaukaus taikaus vakaro. Kitos žinios po valandos.